Sveiki, šiandien atvykome į Understyle studiją po švenčių ir šiandien mes išgelbėsim plemuotą, dėmiuotą kelnę. Labas, Understyle. Turiu tokią problemą. Susigadinau kelnes. Apsitaškė. Reikia, kad pagyvintumėm jas. Dar čia apačio yra. Žiūrim, ką čia turim. Čia viena dėmė, čia viena. Ir viskas. Ir viskas, ane? Ir čia rūdis, jūs neįsiplauna. Ai, rūdis. Dar čia, žinau, tai yra. Tai gerai, tai galima, kaip tu ir norėjai, sutaškyties. Einam tada į dažų skyrių, kur viską taškysim. Šiaip dažniausiai aš tai, kadangi neturiu kažkokios special vietos, tai va čia pasidedu ir čia pradedu viską taškyti. Bet prieš tai dar pagalvosim, kokius dažus panaudoti. Nu, maždaug sugalvoju, kokias spalvas. Galvoju šitą imt, labai gražiai atrodo. Gerai. Balta. Gerai, tai visas atsidėk, kurios tau patinka. Gali. Įdomu, kad čia Dovilė pritaškys. Kaip manai, reikia rūžavos ar ne? Gali, tiks prie tos. Bet šiaip aš turiu rūžavą jau čia. Čia šitame yra. Jo, reikia daugiau jėgų. Va, matai, varškėčių neužteko šiandien pavalgyti. Čia jau praskiesta? Taip, mums reikės, jo, čia praskiesta. Tai gal aš neskiesiu tos? Neskiest. Viskas, kas praskiesta. Jau gerai. Tiesim čia. Tai dvi praskiestus, ane? Taip, visus bakaliukus susirink. Auksų yra. Pirštinės pas tave. Taigi, imam pirštinės. Ir kad tilptų. Ir kad tilptų, man dažniausiai bent šitas pirštinės, tai lengviausiai įsidėti iš pradžių tokias paprastas. O tada ant šitų dėtis šitas pirštinės, nes tada kažkaip nelimpa prie odos ir taip puikiai užsimano. Užteks, ne? Jo, gerai, dėk. Dėk gal dar, daugiau bus. Pirsim gėrimuko. Tokio gėrimukso į šitą, kuri dar yra netiršta šitą. Žalis tirštas. Gėrimuksas. Ir balta. Ir į baltą gėrimuksą, vos nepamiršom. Ir rekomenduočiau paimti po naują peilį. Ir tą tai, kad paimkysim. Gėrimuksą, geriau negerti šitą gėrimuksą, nes paskui galima užversti kojeles netyčiom. Gal geriau prasiplauti? Tokią virtuvę. Pastumsim škurlių. Škurlius paėmimas. O, kai visą laiką, kai įmam, tai būtinai reikia taip padaryti. Nes labai dar lieka nemažai dažų, kuriuos kitaip išmestume tiesiog. Tai va taip pat. Prasivalom. A tikrai čia užteka. Jo, atrodo, tada dar rūžavą. Rūžavą prasimaišyk. Čia bazė tokia viena. Dariulė, man atrodo, fosforo bazė čia. Šiūčiau šviesą, tai šviestų. Kokią dabar plausi? Balta. Balta. Tai neplausi, o maišysi, bet reikia tau neprisiliesti tavo rūbų, nes, man atrodo, susitaškysi dar ne tik kelnes, bet taškysi ir daugiau visko. Tai aš nusimausiu. Chalatą įsidėsi. Taigi dabar rekomenduočiau persirengti, turiu čia va tokį chalačiuką. Šiaip chalačiuką šitą nupirkom mano kolegai, bet jam kažkaip neprilipo. Tai duosim Dovilei, Dovilė, užsimesi šitą. Ar aplamai turi kelnes? Sveikata? Nu ir pažiūrėsim, kaip čia mums sekasi. Manau, viskas gerai. Gausis tas kelnes, cool atrodys. Einam kukint džinsų. Gerai kukinam džinsus, o nuo kokios spalvos galvoju pradėti?
Gal nuo baltos? Nu šviesiausias, ane? Ar nuo ryškiausias reikia? Gali nuo baltos, nėra skirtumo. Nu ką, pradės Dovilė taškyti savo kelnes. Galima aišku ir su šepetėliu, ne tik, bet pabandyk dabar. Gali... O. Jeigu tas nepraškyčiau. Nieko tokio. Gero čia vėmaliuko davai. Na, nei trupučio dar nepataikė ant dėmės. Bet nieko, dar pataikysi. O, kokios tapkės gražios. Štai čia tokias paimiai. Gerumo. Pieva tyra. Kaip pas indėnus. Indėniškas. Pakokinti ružavos spalvos. Žiūrėsim. Aš nepataikom, o... Tai galima kažkokius visokius kitokius efektus dar. Su, pavyzdžiui, kokiu šepetuku, taip prasilydavau. Čia tie patys dažai. Kaip čia... Ai. Jo. Man čia daug gaunasi. Duosim tokį. Oi, čia netoks. Man su taip daugiau patiko. Labai didelis, paprastai patuks. Tai visai gera spalva. Šitą labai man patiko. Visai gerai atrodo. Tai tiesiog, kad aptaškytas būtų. Ir kitoj pusėj galvo, gal irgi taškyta ir užtenka tik priekį. Ne, aišku, taškyti ir kitą pusę. Ar užtenka tik priekį, tipo, iš galo nieko, iš priekio toks, žinai, tipo. Nes dažnai būna, kad taškai vieną pusę ir taip gaunasi, kad tiesiog netyčia ištepi kitą pusę ir tiesiog belieka tik vienas dalykas. Viskas sutaškyti. Aišku, viskas būna kartais irgi labai gerai, nes kiek esu gaminęs produktų, tai būdavo taip, kad padarai tik vieną pusę, o dėl kitos pusės palieki tuščią tiesiog ir žmonės sako, kodėl sutaškyta tik vieną pusę? Nu todėl, nes toks dizainas. Tai neškai. Jo, tai dėsim skaniai. Ja, bet. Nu, traukti. Jo, gali prilaikyti, kad nenukristų, žinai. Ir reikės praleisti dar kartą. Jo, reikia visur padaryti, kad būtų išdžiūvę. Panašu, taip ir yra. Čia tik tai prie plyno. Žiūrėsim, aišku, tuo jau užsidės tas kelnes ir pasižiūrėsim, kaip jie gavosi. Visai cool atrodo. Jo. Nu, pожалуйста, став. Susisuk. Gerai, varom skydinę, pažiūrėsim, kaip atrodo prie ultravioletinių lempų. Skydinę, taigi, pasimsim UV lempas, pasižiūrėsim, kaip atrodys ant UV lempų. Čia yra UV lempa, kur yra tokio efekto. Keisim su šviesa, ne? Susisukėk. Ateik, arčiau, nes nesimatys čia pasisukinė. Nu, papasakok, ar patenkinti rezultatų? Rezultatų patenkinta, tai galbūt galėjau, kaip ir jau minėjau, gale biškį
Ne taip ryškiai ir ne taip stambiai taškyti, bet priekis man labai patinka. Cool dopings. Manau, kad vaikščiosiu. Tai va, pasidarė mergaitė mano tokias kelnes. Aišku, aš turiu dar tokių džempų pasidaręs. Tai parodysiu labiau, vat, tokių vat visokių džempų, irgi kurie šviečia. Tai vat, šiandien tiek.